Labas, bičiulė. Tai tavo žadintuvas. Tai budimo kanalas. Tai mano pašaukimas. Tai yra tai, dėl ko aš čia esu. Kad pasakyti tau, pabusk. Ir aš tą patį kiekvieną dieną sakau savo. Kada atrandu save kažkokiose nesąmoningose įtakose, proto žaidimuose. Tai taip, neužsižaisk su savo proto, nes tai prarys visą tavo gyvenimą. Dėl to aš nuolatos ir primenu, sustok bent akimirkai, giliai įkvėp. Iškvėpk, paleisk visas mintis, viską ko laikaisi, bent keliom sekundėm, bent keliom akimirkom. Kartais tik tais tiek užtenka, kad tu vėl pajaustum savo galę, savo stabilumą. Ir tos kažkokios nesąmoningos, varginančios traukos praranda savo galę. Visa galia yra tavo. Praeities ir ateities nėra, išorės nėra. Tu esi visas tas, kas yra. Viskas tavo atsakomybėje. Pabusk. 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 Sustok. Tiesiog sustok. Tiesiog stop. Kad ir kaip viskas atrodo, kad ir kaip viskas įtraukia. Žvelk giliau. Matyk, iš kur mintis ateina, pas ką jos ateina, kur jos veda. Kas esi tu? Kiekvieną dieną gali užduoti savo tokius klausimus, kas aš esu. Kodėl aš esu čia, ko aš laikausi, ko man iš tikrųjų nereikia. Čianais Bašaras šitos tais klausimus rekomenduoja savo užduoti, žiūrint savo į akis veidrodyje. Tai iš tiesų labai galinga, tai iš tiesų labai būdina ir aš dar galiu pridėti papildomų klausimų. Pavyzdžiui, kaip aš galiu pasitarnauti? Kaip aš dabar galiu būti labiausiai naudingas? Kas šiame momente yra aukščiausias pasirinkimas, aukščiausiame susilygiavime? Su bendra harmonija, su estetika, etika, integralumu. Sveikata. Ir rinkis tai. Gyvenk pilnai. Šiandieną. Atiduok visą save šiai dienai. Dėl aukščiausios gerovės viskam. Neužsižaisk protę. Geriau pasinerk gilyn į vidų, į savastį ir leisk jai viskuo pasirūpinti. O jeigu eini į išorę, tai eik pilnai. Sek savo aukščiausių džiaugsmų, aukščiausių įkvėpimų, aukščiausių pašaukimų. Eik į nuoširdžiausią tarnystę. Už visų mandagumo kaukių. Paliesk žmonių širdis. Sujudink ego konstruktus. Sudrebink visą žemę, kad visą žemę pajaustų. Jog tu esi čia,
jog tu esi pabudusi esybė, jog tu esi mylinti esybė iš tikrųjų, mylinti. Už visų sąlygotų įsivaizdavimų. Tai tame negali išgyventi tas kažkoks parazitinis ego konstruktas, tas vadinamas šešėlinis ego, protas apgavikas. Arba į ne visą kelią į vidų, arba visą kelią į išorę, kur galiausiai ir dingsta ta iliuzija skirties tarp vidaus ir išorės. Taip, bendrai su pačia savo esybė, su pačia savo širdim mes turime būti švelnus. Tačiau su tam tikrom iliuzijom, su tam tikrais kliedesiais mes turime būti aštrus, tikslus. Kartais turime panaudoti ugnį, vidinę ugnį, kad išdeginti tai, kas. Mūsų apsunkina tai, kuo mes patys save apsunkina. Aišku, irgi kaip ir minėjau, prieš tai vienam įrašė, kad taip pat visiškai per jėgą irgi mes negalime tiesiog vat, pabėgti nuo savęs, mes negalime kažkaip atsikratyti kažkokių dalių savęs vat, per tokią gryną kažkokį atstumimą. Turi būti tame įvertinimas, turi būti tame supratimas, pažinimas, va tam ir yra. Savitira. Tai taip, jeigu tu jau turi kažkokį žalingą įprotį, tai okei, tai pasiimk viską, ką gali iš jo. Pilnai jį išsiaiškink, kaip ir jau vakar kalbėjau apie aukos vaidmenį. Jeigu atrandi, jeigu pagauni tą aukos vaidmenį, tai okei, sustabdyk, laikyk jį prieš save ir išsiaiškink viską apie jį. Viską, viską, viską išklausinėk tos aukos, kad tau būtų aišku. Tai tada natūraliai tave paleidžia. Panaudok tai. Jeigu ateina abejonė, panaudok ją aiškumui. Jeigu ateina baimė, panaudok ją savo įgalinimui. Jeigu ateina kliedesys kažkoks, save apgaulė, panaudok ją tiesos išryškinimui. Jeigu jauti trūkumą, pagauni, okei, vat nesąmoningai kažkokios mintis apie trūkumą, sukasi kažkokia slogi emocija, okei, paieškok, įsižiūrėk. Kur tas trūkumas? Tai tik mintis. Ir vietoj to taip, tada tu gali vertinti tą gausą, kuri visada yra čia, kurią tu dabar kvepuoji, kurios dėka plaka tavo širdis.
Tai taip, viskas yra tam, kad būtų panaudota, viskas yra tam, kad pasitarnautų. Dievas gyvenimas neturi intencijos kažkaip iš tavęs tyčiotis, tave kažkaip smugdyti. Čia tik mūsų neišmanimas. Pabusk ir mėgaukis. Galbūt visas šitas gilios užmaršties, gilaus miego sapnas ir yra dėl to. Dėl to džiaugsmo pabusti, prisiminti, atsiverti tam absoliučiam stebuklui, kuris esi, absoliučiam palaiminimui, kuris esi. Tu niekada to negalėsi suvokti. Niekada negalėsi to apčiuopti. Niekada negalėsi to įsidėti į kišenę. Sakyti, va, aš tai pažįstu, aš tave pažįstu, tu esi toks ir toks. Ne. Tu esi mistika, tu esi stebuklas. Tu esi gyvybė, tu esi gyvenimas, be pradžios ir pabaigos. Pabusk. Pabusk. Busk. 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 Dabar tu jauti savo absoliučią galią. Dabar tu jauti savo absoliučią gausą. Naudokis tuo išmintingai. Nesnausk, bet ir neskubėk. Atrask balansą. Atrask savo ašį, ramybę, taiką visoje šitoje neapriepiamoje begalybėje, amžinybėje. Pirmiausia, atrask taiką. Tada iki gyvenimą. Nes kitaip, tu labai labai pradėsi sviruoti. Čia vat ir vat vėlgi tas bipolinis sutrikimas, tas balanso, iš tikrųjų pusiausvyros sutrikimas. Kuris ir kūnį išsiverčia, kaip kažkoks cheminis sutrikimas ir taip toliau, bet visa tai yra tai. Jo gyvendami šitame dualumo pasaulyje mes užmirštame va tą nematomą ašį, kuri viską jungia į harmoniją. Ta vieni, kurio mes negalime niekaip užčiuopti, bet jisai yra. Viskas, kas yra. Akcentuok tai. Dabar išmok akcentuoti tai. Tave išmokė šitame pasaulyje, kad tu turi akcentuoti formą, kad tu esi forma, tu esi toks ir toks.
krūvą atributų. Jok viskas vat, svarbiausia yra čia, šitam pasaulyje, išorėje, vat, tose formose. Ar tai patyrimo formose. Bet ne, pagrindinis akcentas slypi ne tame. Viso to negalėtų būti be to, kas yra nematoma. Be pačios esaties. Tad paversk šitą subtiliausią atpažinimą savo prioritetu. Ir tai tave ištrauks iš kančių liūno. Iš to viso sviravimo, pasimetimo. Paprasčiausiai. Aš esu. Stebėk, jausk, atpažink. Aš esu pojūtį. Dar prieš įvardinant aš esu. Kaip kūdikis, kuris tik yra. Prisimink tai. Šis atpažinimas visada glūdi tavyje. Tu negali iš tikrųjų jo palikti. Jis negali palikti tavęs. Tu esi tai. Tik tais įtikėjai, jog esi kažkas kito. Kažkas atskiro, kažkas svetimo ir taip toliau. Ir su tuo viskas tvarkoja. Viskam yra leista, viskas priklauso, viskas įteka į harmoniją. Anksčiau ar vėliau vienaip ar kitaip. Taip, šitas paprasčiausias suvokimas, kad esi. Padarys viską. Tai tave pabudins pilnai. Netgi už tos pirminės iliuzijos. Aš esu. Tu esi dar prieš tai. Ir iš čia tu matai, jog viskas, kas yra patiriama, suvokiama tame aš esu. Sapne tai vyksta nepriekaištingai savaime.
tau nieko nedarant. Tačiau taip, kol tu randi save sapne, kol tu tapatinėsi su sapno veikėju, tai laisva valia yra labai aktuali iš tikrųjų. Nes kaip ir sakau, tu gali su tuo protu ir su tom iliuzijom užsižaisti visam gyvenimui. Tai gali sunaikinti tavo gyvenimą. Valios aktas turi būti. Vėl ir vėl ir vėl pritaikyk savo valią. Vieną dieną, pilnai, at kaip ir minėjau, tos anksčiau minėtus klausimus, užduok juos savo, įsigilink į juos. Kol ateisi visiškai kristalinį aiškumą, kuriame matysi jau, kad nėra prieštarų, jog viskas yra tavo dieviškojoj valioj. Jog viskas yra Dievas. Jeigu viskas yra Dievas, tai kaip ir net nėra ką tarp ko rinktis. Tad pabusk. Dievas yra. Yra tik Dievas. Nieko kito nėra. Tylu, ramu, šventa. Širdinga padėka. Dabar ir amžinai. Laimingai.